Matter. Someone. That's a grenade. Čiukų, čiukų. Traukinukas Tomas atvažiavo. Tomas the Train Engine. Jis spėt perbėgti kitą pusę Kauno straiškį. Amiens Express. Pack deine Wunden! Okay, Sturm, Soldat! Soll ich deine Wunden versorgen? Ja, was mir das leider nicht sah. Aha. We have lost objective. Ach, Lele. Sieh mir die Wunde mal an. Ich bin wieder. Oh, gerade. Hier, erste Hilfe. Yeah. We have lost objective Charlie. Erste Hilfe, nimm schon. Schabuwa. Erste Hilfe, greif. Tu savo žirgo galvos neprieš psok. Neksionėjama. Niekad. Nesuvokė, koks jis efektyvus gali būti. Move your horse ass. Pavežiok, nu va va va. Šokinėja per daug. At, noriu pagrygęs, nu. Nu, aš arklio galę turiu. Klys priešo. Eik, sitemta dvikova. Kaizik, kaizik. Aaaa! Bum! Va, va. O, tankas jau. Jeigu da važiuosi šiandien. Bandau, bandau, jau netoli B. Zaki turiu. Tankas gerai apgadintas. Supratau. Bet jį gali taisyt. Nepataikiau pasirodo. Nėra tanko. Oba, na, penki. Mumumu, tiki, mumumu. Portas užkyla priešingą pusę. Manęs prabėga dabar. 20 HP tau nugarą. Turim, turim, turim. Niam! Bum! Tienu, tienu, tienu. Iškai palauk, gerai? Liepsnanais. Užpūstu. Tarkoj. Pačiuka. Gerą draugą turėti. Gerą. Kovojus laimėti. O čia dėl. Jam. Žinti, pasačiau. Nu, ne, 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 ne. Aš galvojau. O multikila, suikės zuikis geras. Geras zuikis. Kiekas rimtas. Nu va, dabar tikrai nešom. Ne, dar Emilis yra šalia. Nelešia. Draugas Hansas gal? Jo, yra. Unts, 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 unts. O iš nugaros išbėgo, nieko nepadarėjo. Objective butter.
Kvailai su miriau. Oi, ateina. Du. Žiūri. Taip, zuikis. Tu iš ne vienas. O, gerai, užspaudžiu. Bum! Kabum! Joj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 
tai gai... tas žaidimas. Gaidysai. Gaidymas. We have taken objective apples. Na, čia kažkada... Obolius atsijau. Gerai, varum atgalius. Kaip miela. Belekaip. Ой! Ааа, вис так нашли. Вот ну вас. Кейп гражу. Килоки, венаш. Ага. Kas naujo pas Riboką? Tai kad viskas gerai, pas tave kas naujo? Nie. Jau. Tai mergą susiradai. Tai dar padėkot galėsi. Po dešinę pusę du. Va, plempas, vėl 20 palikau, nu. Atlakis. Oi. Pirštą nuleidau ant ilgą klaišą. Stepas supyks. Tai ne veltui kosmosas vadinasi mėgutas, a? Lauk dėžės esi, sproksim. Dar vieną dieną žmogus, žmogus. Ja tebe padaltaju! Dar. Dėl šaukštą. Dar vienas. Mirsiu. O, kaip skrendu. Aš tik ten krašteliu mačiau, kad įvyko sprogimas ir tu... Iki pat vidurio tu skrendu be apačioj. Įimas, kairę. Tu čia kaip šašlykas laužiai lindęs. Kelkite šašlykai. Tarp kitko, mapo kraštas, du yra, Emilija. Ten, kur tavo stulpas pirmas elektros. Po dešinę. Jep, bet tai aš negaliu jūsų pakelti. Tai suprantu, mes abudu įlindom tiesiog. Bet čia mūsiškis dar yra. Vienu. Jau nebėra.